Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Sveikatos apsaugos ministerija. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, Lina Lunieckienė prie mikrofono ir jūsų dėmesio tikisi laida Ekspertai pataria. Sveikatos apsaugos ministerija pristatė Lietuvos vaikų kasmetinės sveikatos patikros rodiklių apžvalgą. Duomenys rodo, kad tam tikri rodikliai, tokie kaip kūno svoris ir dantų būklė, yra stabilus arba nežymiai gerėjantis. Tačiau kai kurios tendencijos reikalauja atidaus tiek tėvų, tiek ir sveikatos priežiūros specialistų dėmesio. Dėl to svarbu reguliariai stebėti mokinių sveikatą ir kasmet atlikti patikrą. Taigi apie šią patikrą mes ir pasikalbėsime šiandien išsamei. Man malonu pristatyti laidos pašnekoves. Kristina Jokimaitė, Sveikatos apsaugos ministerijos, pirminės sveikatos priežiūros, odontologijos ir medicininės reabilitacijos skyriaus vyriausioji specialistė ir šeimos gydytoja Alma Stafjeva, kuri yra Lietuvos šeimos gydytojų profesinio sąjungos pirmininko pavaduotoja. Taigi sveiki. Sveiki. Labą dieną. Kristina, gal pradėsime mes nuo jūsų apie patikras, apie strategiją, tą politinę kryptį labiau, ar ne? Pristatėte apžvalgą, rodikliai atrodo, kad liktai nėra labai prasti, bet teigiate, kad vis tiek turi būti labai atidus požiūris ir tiek iš tėvų pusės, tiek iš sveikatos apsaugos specialistų. Tai gal trumpai apie patikras, ką tie rodikliai byloja, ką mes čia turim žinoti ir kaip mes juos turėtumėm išsiversti. Labadiena. Tai kaip tikriausiai visi tėveliai žino, kad ugdymo įstaigas lankantis mokiniai kartą per metus turi atlikti profilaktinį sveikatos patikrinimą. Dėl ko svarbu šitie patikrinimai? Tai visų pirma, tėveliam yra svarbu laiku sužinoti vaikui galinčią skirti sveikatos bėdas, kad būtų galima užbėgti joms už akių ir koreguoti tam tikrus rodiklius, kol nėra per vėlu. Taip pat pažymėjime nurodomi duomenys labai svarbus ugdymo įstaigoms, kurios turi žinoti apie vaiko sveikatos būklę, apie fizinio ugdymo grupę, kuris turi papulti. Taip pat jeigu vaikui prireiktų kažkokios pagalbos mokykloje dėl sveikatos bėdų, kokią pagalbą reikėtų suteikti. Dar svarbus dalykai yra susiję su maitinimu, jeigu vaikas yra alergiškas kažkoms maisto produktams, bei sėdėjimo vieta, jeigu vaikas turi regėjimo sutrikimų ir panašiai. Ar visi tėveliai nuveda vaikus į patikras, tas profilaktinės? Ar stebit, ar turit statistikos kažkokios panašios? Taip, statistika stebi, higienos institutas yra vaikų sveikatos stebėsenos informacinė programa ir jie turi duomenis apie vaikus, kurie yra įrašyti į registrą, tai yra, kurie lanko ugdymo įstaigas, taip pat mato, kiek iš jų yra pasitikrinę sveikatą. Šiek tiek paskutiniais metais, kai padidėjo migracija, yra problema su statistika, kadangi ne visų vaikų atvykusių iš užsienio šalių yra ryšys su šita sistema, nemato, kurie neturi asmens kodo, jų tiesiog sistema nemato, kad jie pasitikrino sveikatą, nors realiai jie sveikatą pasitikrina, sistema nevisiškai mato, bet šiaip didžioji dalis iš tiesų sveikatą tikrinasi ir, na, už tai yra atsakingi ugdymo įstaigų vadovai, kad išsireikalautų šitų pažymų iš tėvelių. Kristina, kaip vyksta visos patikros organizavimas? Kalbėkime apie terminus, apie laikus, jūsų patarimas tėveliams, kada vesti vaiką tai metiniai profilaktiniai patikrai. Ką čia stebite, ką čia matote? Žinau, kad turite tikrai labai įdomių skaičių. Taip. Pasižiūrėjome 3 paskutinių metų duomenis ir matome, kad didžioji dalis patikrų atliekama rugpjūčio mėnesį. Tai rugpjūtis yra absoliutus lyderis ir iš beveik 500 000 tų atliekamų patikrų mokiniams, tiksliau ugdymo įstaigas lankantiems vaikams, maždaug 140 000-144 000 yra atliekami rugpjūčio mėnesį. Kiti labai populiarūs mėnesiai yra Liepa ir rugsėjas, ten irgi maždaug nuo 70 000-90 000, šiek tiek mažiau populiarus birželis, nuo 50 000-70 000, o kitais mėnesiais, nu, tų patikrų atliekama ženkliai mažiau. Tai matydami mes tokius skaičius, vis dėlto siūlom tėveliam apgalvoti, dėl apsvarstyti ir rinktis atlikti
vaiko sveikatos patikrinimą šiek tiek anksčiau, kad nereikėtų stresuoti, kad laikų. Tų metų, ar ne, kažkada jau praeitais metais jau ten jis rugsėjo pirmą kokią antrą, tai ir kitais metais irgi eisiu pirmą antrą, nes taip suprantu šitą tvarką. Mhm. Tai galima anksčiau taip, eiti. Tai čia labai svarbu pažymėti, kad sveikatos patikrinimas yra atliekamas vieną kartą per metus, bet nebūtinai jisai turi būti atliekamas tada, kai vaikui baigia galioti pažymą ir jau toj pasibaigs. Iš tikrųjų, čia kažkokių tokių apribojimų nėra ir galima tikrai atlikti tą patikrą anksčiau, patogiu laiku. Galbūt ką reikėtų akcentuoti, kad patikros būtų atliekamos skirtingais kalendoriniais metais, nes tai yra šiek tiek susiję su paslaugų apmokėjimu, bet šiaip tokio skirtumo ten galima vienais metais atlikti rugpjūtį, kitais birželį ar ten anksčiau, tikrai čia nėra problema. O tai nuo kada galima atlikti patikrą? Tai, pavyzdžiui, gegužės mėnuo yra tinkamas laikas atlikti patikrą? Taip, tėvai čia tikrai gali pasirinkti jiems patogų laiką, jeigu jie praeitais metais tikrinosi sveikatą. Kažkokia tarpo nebus nepadengto, ne. Ar ne? Tai, ne. Kai dažnai. Tai va dabar ir klauskime gydytojo, kuris tiesiogiai susiduria su patikromis. Tai ar tiesa, kad mes tas grūstis sudarome rugpjūtį, rugsėjį, visi puolam paskutinę dieną tikrintas savo vaikų sveikatas? Ką jūs stebite iš savo pusės? Iš tiesų, ta statistika, kurią ką tik pateikėte, rugsėjis, rugpjūtis, tai yra didžiausiai pikiniai laikai, kada iš tiesų ateina atveda vaikus tikrinti sveikatą. Tai tikrai mes tą, kaip šeimos gydytojų bendruomenė ypatingai labai pastebėm, tai sudaro tikrai nemažą krūvį, tai iš tiesų tai skaičiai ir parodo, bet reikia suprasti, kad dažniausiai ir kyla tas klausimas, nes tėvai galvoja, kad jeigu pažyma galioja iki rugsėjo antros, tai rugsėjo antrą kitą išsimsiu. Nežinote, kad gali anksčiau visą tai pasidaryti. Taip, tai aš iš tiesų net dabar, kadangi žinojau, kad eisiu į laidą, tai aš paklausiu tėvelių, tai ateikit anksčiau ir jie visi uždavė klausimą, tai galima ateiti anksčiau. Tai tiesiog yra mano dabartinis paaiškinimas, jūs tikrai galite, svarbiausia, einamaisiais metais išsimkit, nereikia laukti rugpjūčio rugsėjo, kol pasibaigs galiojimas, tikrai galim padaryti ir tėvai tikrai džiaugiasi, sako, tai gal ir dabar susitvarkykim, nereikės trukdyti savo vasaros atostogų. Gydytoja, ar dabar mes kalbam, skelbiam šitą gerą žinią, ar gal pastebimas kažkoksai tai jau sujudimas, gal jau daugėja, kurie nori patikrinti savo vaikų sveikatą dabar va šiuo metu? Šiaip, tikrai, mano darbe, ypatingai, kadangi aš turiu labai daug vaikų savo praktikoje, tai tikrai man ir pačiai tenka paskatinti, kad atveskite jau dabar, nelaukim to rugpjūčio, rugsėjo, nes reikia suprasti, kad ir gydytojo tos stagaujamės, mes vieni kitus pavaduojam, tai jeigu dabar ateis, pasitikrins ir nelauks to rugpjūčio, tai tikrai tas laikas dabar yra daug patogesnis tėvams, bet vis tiek sprendimą priima tėvai. Nes jie dažniausiai pasiema atostogas, tada ta vieno atostogų diena eina su vaiku į gydymo įstaigą, nes tada kitaip reikia atsiprašyti iš darbo, bet iš kitos pusės taip ir atostogas gal reikia atostogauti. Tai čia irgi toks ne gydymo įstaiga lankyti. Netimti iš savęs ir netimti, ne atostogų dienos. Tikrai gydymo įstaigos dažnai dirba pakankamai normalių laikų, kad galima susiderinti ir po darbo, ir išeiti anksčiau ir atvesti vaiką. Tai tikrai rekomenduoju visiems tėvam tą padaryti dabar, kai nereikia laukti vasaros tuo atostogų laiko. Alma, sakykite, kaip pasiruošti patikrai? Ar reikia kažkokių čia specialių pasiruošimų, kažką sugalvot, pasiimti, kažkokių dokumentų? Ką reikia žinoti tėveliams? Ne, jokio specialaus pasiruošimo nereikia, vienintelis pasiruošimas atsivesti vaiką. Vieno tik tais reikia iš tą konsultaciją. Tikrai pasiruošti nereikia, mes dažniausiai ką rekomenduojam, ta prasme, bent jau aš savo tėvams, kurie registruojasi iš anksto, tai visą laiką sakau, pagalvokit klausimus, kuriuos norit aptarti prie vaiko. Nes dažnai, jeigu paklausit tėvelio, ar turit nusiskundimų, tai jie visi sako, neturiu nusiskundimų. Nieko nesiskundžiu, viskas yra gerai. Iš vienos pusės aš tikrai pradėjau galvoti, galbūt yra tai, kad tėvai nenori skūstis, nes tada reikės eiti pas kitą specialistą, dar gaišt laiko, tarsi dar savo vasaros atostogas, šitą vietą nukreipt kitą linkmę, bet kai pasakyti tėveliam, pasigalvokit klausimus, gal norit aptarti kuriuos, ar ne, tai nėra skundas, bet klausimus. Pavyzdžiui, vaikas prastai valgo. Turbūt didžioji dauguma tėvų pasakytų, tai mūsų vaikas prastai valgo, arba ten, o gal jis per daug valgo, arba per mažai valgo. Tai vienas iš rodiklių, kurį mes galim objektivizuoti, tai mes tai, kad tos patikros metus sveriam vaikus, matuojam ūgį svorį, galim pažiūrėti procentilės ir galim atsakyti tėvams, žinokit, viskas su jūsų vaiku yra gerai, valgo jis pakankamai, tai tikrai šitoj vietoj nereikia pergyventi. Tai
Tai ta tema, kurią tu aptari, arba pavyzdžiui, sako, vaikas nevalgo ten kažkokių daržovių, mėsos nevalgo. Tik jiem iš tiesų pasako gydytojas, kad tu turi valgyti, kad tu turi tą žiūrėti, tai, nu... Autoritetas kitas, ar ne? Šaltinis. Taip, ir tada mes gaunamės tėvelių sąjungininkai, nes, nu, daktarasgi sakė, kad tu turi valgyti, tu turi sportuoti. Aš tikrai, va, turiu, va, pavyzdį paskutinį savo praktikui, prieš metus tikrinau šeimą ir vaikam iš tiesų pasakiau, jūsų nugaros yra labai ant ribos, jums reikia labai sportuoti, šiemet jie atėjo, sakė, mes lankom baseiną 2-3 kartus per savaitę, nugaros tikrai atrodo labai gražiai, sutvarkytos, nu, pamokų darimo vietos ir panašiai, nes tai yra aptarimas, nu, dažniausiai, jeigu tėvai pasako, tai yra viena, bet kai medikas pasako, kai jau pasiruošia tėvai, tai yra dar, nu, nauda ir patiem tėvam, nes mes būnam sąjungininkai su tėvai šitoje vietoje. Aš Kristinos noriu klausti, ar jūs, ar ministerija turi kažkokią tai statistiką, duomenys apie tai, kur labiausiai reikėtų Lietuvos vaikams ir tėvams atsižvelgti į sveikatos būklę, kuri vieta labiausiai mums skauda. Išsiaiškinom, kad liktai dantys, svoris, liktai gerėjantis, bet yra tikriausiai kažkur, kur mes dar taip graudžiai atrodom. Na, šiek tiek prastesnė situacija galbūt yra su vaikų regėjimu. Ką pastebi Higienos institutas, tai kokias dažniausiai teikia ugdymo įstaigom specialiasias rekomendacijas ar bendrasias, tai yra susijęs su regėjimu. Tai yra dėl trumparegystės ir astigmatizmo vyresniems vaikučiams dažniausiai čia kylančios problemos, o jauniausioji grupiai, kur lanko ikimokyklinio ugdymo įstaigas, yra kalbos išraiškos sutrikimai. Kad jiem būtų suteikiama logopedo pagalba ugdymo įstaigoje, tiesiog reikalinga, kad gydytojas įrašytų tokį pastebėjimą, tada vaikučiai gali gauti pagalbą. Ką gydytojai minėjo, su stuburu yra. Taip irgi, pat yra laikysenos. Taip, irgi čia yra ta tokia. Taip pat, pavyzdžiui, vat apie tą profilaktinį sveikatos patikrinimą, ne, būna vaikų, kurie serga ir mes matom tuos vaikus, bet yra vaikų, ypatingai paauglių, kurių mes nematom visus metus ir tai būna mūsų kontaktas praktiškai vienas per metus ateiti, susitvarkyti tą pažymą, nu, tėveliai dažnai sako, padarykim, uždėkim pliusą šitoje vietoj, tai tikrai, žinokit, iš praktikos, kai pradedam vertinti dėl regėjimo, pradedam vertinti dėl klausos, dėl stuburo, tai tikrai randam daug dalykų ir tėvai patys sako, o jis iš tiesų nemato, arba žiūrėkit, nu, negirdi. Tai šitoje vietoje mes irgi turim tų tokių situacijų, kur tenka labai pastebėti ir gerai, kai atveda tėvai, nu, skirdami tam laiko, mes galim skirti tam laiko ir galim padėti, nu, koreguotus visus dalykus, nes dažnai paaugliai, nu, jie nieko nesiskundžia. Kad skauda galvą, tai išgeria tabletę ir panašiai, bet jeigu pradeda sakyti, tada mes pradedam duoti pildyti dieninus, galvos skausmą mes galima atrasti priežastis. Tai tas dažniausiai mūsų susitikimas profilaktinis ne ligos metu. Ligos metu tu tiesiog vertini tuo metu serga, ką daro, bet profilaktinis tikrinimas iš principo yra labai naudingas vaikui, tėvams naudingas ir mum įvertinti būklę, ta prasme pačio, tai vat su regėjimu klausa, su laikysena, nes tikrai, bent jau mano praktikoje, jeigu šiaip žiūrėt, daugiausia mes turim problemų su laikysena. Tai žodžiu, reikia žinoti, kur tu esi ir kas su tavo vaiku vyksta, kad tikrai galėtum arba džiaugtis, kad viskas yra gerai, arba stebėti kažkokį progresą, kuris vyksta, arba tada jau tikrai, kaip ir sakėt, rimtis rimtesnių priemonių kad ištaisytumėm padėtį. Man labai patiko, Alma, jūsų įvardinimas paskutinės minutės tėvelį, ar ne? Tai čia jau mes šiek tiek užgrėbėm tą temą, kalbant apie tai, kad laukia paskutinės sekundės, pati sakėt, rugsėjo 15 skambina, ką daryt, gelbė, kad ne, priimk patikrinti vaiką. Ką jūs patartumėt šitoj vietoj, tiek ministerijai, pavyzdžiui, kad nebūtų tų paskutinės minutės tėvelių, ar ne? Žinot, paskutinės minutės tėveliai tai yra tie, kurie gavo pranešimą iš ugdymo įstaigos ir sako, vat, jūs neturit galiojančios, būtinai susitvarkykit. Tai čia yra tie paskutinės minutės, tai jie dažniausiai tokio atsiranda rugsėjai, kai dažniausiai būna pažymos surinkamos, ugdymo įstaigos pamato, tai tikrai mes turim, patikrinkit, tik uždėkit parašo pažymą ir mes padėjom. Tarsime, viskas šitą klausimą išsprendėm. Formaliai taip, ar ne? Požiūris, tai tikrai aš tokio požiūrio labai linkiu vengti ir bent jau savo praktikai tikrai kas stengiasi, tai tuos tokius paskutinės minutės tėvus dažniausiai jau gegužę, sakau, pasimatykime anksčiau, kad nereiktų mum ten vasarą laukti tos paskutinės, tai šitą vietą ir tėvai tada jaučiasi geriau, nes jie supranta, kad gali susitvarkyti anksčiau, nereikės vasarą, nes daug kas aktyviai gyvena. Paskutinės minutės tėvai tai dažniausiai yra tie, kurie daug dirba,
kurie tikrai labai aktyvus, tikrai labai turi daug veiklos ir vaikai turi daug veiklos ir čia išimti iš būrelio, iš stovyklos vasarą, čia išvykom, čia negrįžom. Tarsi, tai jiems iš tiesų yra tas, ir jiems iš tiesų yra labai nepatogus tas laikas, tas rugpjūtis. Rugsėjais, tai aš laiką sakau, susitvarkykim gegužę, kol dar esam visi mokymuose, moksluose, darbuose, nu netame atostogų laikotarpį, tai tikrai tas labai padeda. Tai toks patarimas būtų tiesiog nebūtų tais paskutinės minutės tėvais, bet sutvarkytą pažymą tikrai anksčiau, nes tą galima padaryti praktiškai nuo sausio iki gruodžio 31. Jeigu aš nespėjau rugsėjo 15, aš galiu po rugsėjo 15 vis tiek dar praeiti tą patikrą ir jinai man bus užskaityta. Mano vaiką priims į mokyklą. Taip, be abejo, nes yra vaikų, kurie pavyzdžiui atliko patikrą lapkričio mėnesį. Tai jiem pažymą ir galiu iki lapkričio mėnesį ir jie pradeda lankyti mokyklą. Rugsėjo pirmą. Tai pasitikrinti niekas... svarbu, jam iki lapkričio gali ir spalį tą padaryti, rugsėjį. Tai, bet, tai čia galbūt čia, labai... Čia iš tikrųjų nėra ta rugsėjo 15 kažkokia data, iki kurios būtinai turi būti nauja pažyma. Jeigu vaikas tikrinosi sveikatą gruodį, tai svarbu padaryti iki kitų metų gruodžio. Tai jam galioja tie duomenys, kurie yra įrašyti jo pažymoje, kuri galioja metus. Tikrai, tikrai, nes, pavyzdžiui, aš tikrai turiu, kur darželį pradeda lankyti ne nuo rugsėjo, o pradeda nuo sausio lankyti, tai jie tiesiog ateina dažniausiai sausį, nes, ta prasme, jiem tiesiog tas pusmetis nusikelia. Tai tas mitas yra tikrai dėl tos datos, jeigu aš pasitikrinu lakrytį, tai kitais metais būtinai lakrytį. Ne, pasitikrinu lakrytį, kitais metais gegužę tą galiu padaryti. Svarbu, kad einamaisiais metais būtų galiojanti, pavyzdžiui. Ir, Alma, bet jūs savo iniciatyvą raginat tėvelius, kad susikupim... Iš ministerijos nėra tokio nurodymo ar prievolės, kad šeimos gydytojai ar vaikų gydytojai, na, susisiekit su tėveliais, priminkite. Tokia rekomendacija tikriausiai. Taip, yra rekomendacija. Sveikatos ministerija organizuoja tokią informacinę kampaniją ir ragina tėvelius nelaukti ir netidėti profilaktinių sveikatos patikrų ir patikrinti vaiko sveikatą tiesiog jiems patogiu metu, kad nereikėtų paskui stresuoti per atostogas, galvot, kad kažko dar nepadariau, grįžti iš kažkur iš pajūrio dėl patikros. Tai tiesiog raginam apie tai pagalvoti dabar, nes iš tiesų tai tikrai galima padaryti ir anksčiau. Nelaukti ten to rugsėjo 15 mūsų, negaliu atskirti taško, čia man atrodo yra likusi iš ankstesnių laikų, anksčiau buvo tokia liktai nuostata, kad turėdavo pristatyti tas pažymas mokyklom iki rugsėjo 15, bet esmė yra, kad jį galiotų, jį galioja metus ir tiesiog... kada tu ją išėmėjai praeitais metais iki to laikotarpio, jinai ir galios. Tai žodžiu, mes šiandien paneigiam tą mitą, rugsėjo 15, mėly klausytojai, tai nėra ta data, kurios jūs privalote būtinai atlikti profilaktinę savo vaiko patikrą, galite ir anksčiau, ir vėliau, ir vis tiek svarbiausia, kad būtų identifikuoti jūsų vaiko sveikatos rodiklį. Ir labai trumpai, gerbiam Alma, gal įvardinkim, ką... per patikras mes tikrinam, ką žiūrim, ką įvertinam. Tai dažniausiai sveikatos patikra prasideda nuo tokių objektyvių dalykų, koks yra regėjimas, koks yra ūgis svoris, ar nėra nutukimo, arba kaip tik nėra per mažo svorio. Dažniausiai vertinam atlaikyseną šitoje vietoje, kaip eina eiseną, dar galim vertinti. Apskritai, kaip vaikas kalba dėl kalbos sutrikimo, ar ne, nes tikrai galim pastebėti ir kalbos, kaip tuos paprastus elementariai šveplavimus kalbant, ar ne. Tai šitus dalykus mes labai dažnai vertinam vat, apie mitybą, apie miego įpročius, mes galim tos dalykus paklausti tikslingai ir tada tikrai galima su tėvais dar padiskutuoti. Tai čia yra baziniai dalykai, o po to jau lendam į specifiką. Jeigu yra kažkokia liga, kada, pavyzdžiui, pas kardiologą buvo, jeigu kažkoks yra kita patologija, va dėl regos ar ne, tai galbūt reikia pasirodyti ir pasakiau gydytą. Tai čia yra specifika. Įvertinam vietoj, o po to jau sprendžiam, kur siūsti vaiką. Bet, Alma, jeigu aš ateinu ir sakau, nu mano vaikui ten rankos dreba, kokios paaugliai, ar aš čia turiu, jūs viską įvertinsit, ar ne, jūs viską patikrinsit, ir tą netgi nusiskundimą mano irgi įvertinsit ir patikrinsit, ir tikriausiai kažkokį tai planą sudarysite sveikatos priežiūros. Taip, tai dažniausiai, kai tėveliai išsako tam tikrus nusiskundimus, mes iš tiesų patikrinimo metu išduodam pažymą ir sakom, gerai, o dabar jau galim šitą temą pažiūrėti, ar ne, nu vienas iš tų dalykų reikia regą patikrinti dreba, rankos ar ne, arba yra kažkoks nutukimas. Tai šitoje vietoje tai yra jau atsiejami dalykai. Pažymą sutvarkom, paliekam, ten nurašom rekomendacijas, jeigu reikia, bet jau tada tikslingai sudarom tyrimų planą. Ką reikia padaryti, dėl ko tos rankos dreba, kokie mūsų tolimesni tikslai ir panašiai. Dažniausiai aš matyčiau iš tos pusės problemą, kad tėvai dažniausiai neišsako.
Ką jūs ir minėjote, kad nepasiruošę, bijo klausti, nes bijo, kad tikriausiai pažymos nebus, tai, ar tai, ne? Tai čia yra nesusiję šitie dalykai, reikia suprasti, kad pažyma vis tiek bus, tik tiek, kad nu, dar papildomai mes kalbėsim apie kitus dalykus ir sudarysim ten tą tyrimo, ištyrimo planą. Kad padėtumėm vaikui būti sveikam. Taip. Kągi, noriu dėkoti Jums už pokalbį, žinių radijo klausytojams. Primint, kad šiandien laidoje ekspertai patarė, mes kalbinome Kristiną Jokimaitę, kuri yra Sveikatos apsaugos ministerijos pirminės sveikatos priežiūros, odontologijos ir medicininės reabilitacijos skyriaus vyriausioji specialistė ir šeimos gydytoja Alma Astafjeva, kuri yra ir Lietuvos šeimos gydytojų profesinės sąjungos pirmininko pavaduotoja. Laidą vedžiau aš, Lina Lunieckienė, ir toliau likite su žinių radiju. Gražių Jums dienų. Laida Ekspertai patarė pristato Sveikatos apsaugos ministerija. Ekspertai patarė.